pasirodo šalia mano paplūdimio oro uostas yra. Bet gerai, kad naktį neskraidė. Tai ramiai išmiegojau. Tokia babcytė paklausė, iš kur esu, sakau, iš Lituanija. Paklausė, where it is. Sakau, šalia Latvijos. Tai tada tik tai suprato, kur. Bahama style. Ne veltui Lofotenai vadinami Norvegijos Naująja Zelandija, nes vanduo žydras, kalnai smailus, pasaka vaizdas. Davažiau kempingą ir radau dušą. Ir šitas mokamas irgi dušas, tai super, pasinaudosiu, turiu smulkių kronų. Ir net milos o nepanaudosiu, nes radau dušų žuvę pilną. Tai žodžiu, nusimaudysiu, nes čia visas nuo tos drėgmės limpur ir plaukai tokie revoluoti. Tai į Lofotenų patį kraštelį nuvažiuosiu švarus. Nu ką, vėl? Švarus, gaivus, galiu tęsti kelionę. O štai ir kalneliai. Bam! Taip gerai! Iš kart atsigavau šitą kempingėlio ir atgal grįžtamas tikrai nepraleisiu. Nes čia maždaug apie 50 km iki Lofotenų galo. Na tai va, rytoj laisvadienis. Ir poryt jau grįžinėsiu, tai vėl užsuksiu čia. Maudysiu, tai švarus iš Lofotenų išvažiuosiu. Ką tik baigiau montuoti vlogą ir išėjau į lauką susidėti visus daiktus su kompiuteriu. Ir mane pasitiko, tiesiog sėdėjo prie kavinės ši moteriškė ir dar tenais vienas vyrukas norvegai. Ir jie pradėjo labai klausinėti, iš kur esi, iš kur čia keliauji. Papasakau savo istoriją, kad čia iš namų atminių tai Nordkapo, po to dabar čia nais Lofotenai. Ir jie tiesiog davė, sako, mes to norim duoti pinigų. Tai davė 500 kronų, tai čia maždaug 50 eurų. Ir jie čia yra kaip ir vietiniai, kiekvieną vasarą čia nais atvažiuoja. Ir sako, čia nais yra kavinė, tai dabar atvykau dabar į kitą kavinę, kuri yra tiesiog kitoj gatvės pusėj. Sako, mes tau čia parūpinsim maisto. Tai man prikrovė dabar čia nais su muštinuku, su lašiša ir saliamiu ir kiaušinukais, tai ėjome savo. Sakau, jis pirmieji norvegai, kurie man davė pinigų, nes prieš tai buvo tik tais du norvegai, kurie man tiesiog pasiūlė kavos. Tai wow, wow, apšalęs šiandien aš. Ėjome savo. Nu ir dar gavau kavos nemokamai, tai žodžiu, visiška puota čia man. Ir kaip tik planavau eiti jau pavalgyti, nes buvau išalkęs ir va, taip tiesiog gavau ekstra dozį iš norvegų, tai wow, wow. Šiaip norvegai uždari ir nelabai dosnus žmonės, bet kai dosnus, tai jau duoda. Nu, nesitikėjau kelionės tik tokių norvegų. Super, pavalgiau, pabendravom, išvažiavau toliau į kelią. Kelias irgi super, vėl liko apie 25 km, pasieksiu Lofotenų pabaigą.
viskas, privažiavau O miestelio pakraštį, bet rašosi kaip A. Ir čia yra Lofoteno pabaiga. Paskutinis taškas, kur gali privažiuoti su dviračiu. Paskui matot jau kalnai ir jau toliau neprieisi. Tai va, paskutinis taškas šiandien. Ir rytoj laisvadienis, tai iš dalies grįšiu 9 km. Ir pahaikinsiu. Viskas, palapinė pastatyta, vaizdelis super, sutikau čeką. Tai sakė, pagavo 4 žuvytės, panašu, kad kaip supratau iš šio žodžio, tai buvo upėtakiai, nes jis sunkiai angliškai šnekėjo. Tai manau, rytoj irgi aš pamėtysiu, reikėtų pamėtyti, bet pirmą reikės ryte keltis. Šiaip realiai pagal planą, tai planavau 3 ryto keltis, nes čia vis tiek netemsta. Ir nuvažiuoti 9 km atgal įkopti tą kalną, pakel droną. Bet jau dabar tuoj 12 nakties. Tai manau trečia, sunkokai aš čia kelsiuos, tai truputį vėliau. Ir po kopimo reikės pamėtyti meškerytę, gal kažką išeis pagauti. Bent visą atrakciją. Nors ir čia negalima statyti palapinę, bet manau tenais nelabai kas atvyks. Tai ant šito kalno yra palapinė. Bet jie atėjo pėstute be dviračių, tai jiems tikrai buvo lengviau. Va ten palapinė. Aš mielai ten irgi pasistatyčiau, bet nu, man tų dviračių tikrai sudėtinga. Ir tada dar kita palapinė yra va štai čia. Ir kas dar šiandien buvo įsimintina, kad pasiekiau 4000 km. Tai taip, per 57 dienas nuvažiavau 4000 km, bet žinoma, iš tų 57 dienų buvo nemažai ir laisvadienių. Tai jo, toksai neblogas atskaitos taškas, sakyčiau. Turint omeny, kad pasiekiau jau A vietą paskutinio Lofotenuose. Ir tie 4000 realiai dar net nėra pusė kelionės. Pusė kelionės, sakyčiau, bus kažkur, kai bus apie 5500. Nu taip, kažkur. Tai bus maždaug už kokių 3 savaičių. Maždaug. Tai va, už 3 savaičių bus pusė kelionės. Na, bet reikia vertinti tai, kad keliauju dabar Norvegiją, daug kalnų ir panašiai. Ta kita pusė kelionės. Tai, nu, žinoma, dar bus likutis Norvegijoje, bet po to jau Švedija, Europa, tai bus tikrai lengva, ten nei kalniukų, nieko, tiesiog laikyk tempą, nes kaip stalas. Tai va šita va pirmoji pusė turbūt ir sunkiausia kelionės dalis. Ačiū, kad prenumeruojat, nors dabar jau pastebėjau prenumeratoriui truputį apslobo, mažesnis augimas, na, bet vis tiek atsiranda žmonių, kuriuos įtraukiu, kuriuos motyvuoju. Tai žiauriai smagu, kad vis daugiau atsiranda tokių žmonių, kuriems darau kažkokią įtaką, teigiamą įtaką. Tai ačiū jums, kad sekat ir iki kito vlogo. Iki.